gerą Pauliaus Golubicko perdavimą į laisvą plotą įkertančiam Jukioši Karašimai. Jurijus Kendišas. Vėl varžovų gynėjams už nugarų kamuolys yra siunčiamas. Epizodas baudosai. Kaip viskas yra. Pakartojimas pojo tos varžovo pražangos, tad, na, mano prognozija yra baudinys. Pažiūrėsime, ką galvoja Robertas Valikonis ir taip. Štai taip, ilgai užsitė. Sport A lygoje ar bus 14-as? Puikus. Levio Antalio smūgis ir 10-ąją mačo minutę. Vilniaus Žalgiris priekyje prieš Kauno Žalgirį. Daug emocijų iš Rumūno, daug jam reiškia šis įvartis. Po šio įvarčio jisai susilygina su Enrique Devensu. Abu šie legionieriai turi dabar po 14 įvarčių savo sąskaitoje. Panašu, žino, kad mums dešinėje yra Levio Antalio bičiuliai ir artimieji, kuriems būtent ir siuntė šiuos linkėjimus įvarčio autorius. Nemenka šventė, nors tribūna lyg ir žiniasklaidos, bet toks tas kartais lietuviškas futbolas. Na, tikrai rungtynių pradžia tikrai netaip Nemažai buvo kalbų dar ir prieš šį sezoną. Praėjusio sezono pabaigoje Levio Antalis nežaidė dėl traumos. Sunkios patirtos traumos. Prieš šį sezoną taip pat turėjo problemų. Petkovičiu! 24 minutė serbas muša įvartį. Ir Kauno Žalgirio futbolininkai vėl siunčiami į nokdauną. Subirėjo visiškai Kauno Žalgirio gynyba. Vienu perdavimu buvo perkirsta. Ir Nikola Petkovičius šaltakraujiškai užbaigė šį Vilniaus Žalgirio išpolį. Laukiame epizodo pakartojimo. Dar kartelį laukiame štai čia. Puikus bus perdavimas, kurį Karašimą atliks Petkovičiui. Na ir štai čia matome, pakilo šiek tiek iš gynybos linijos Numanos kurs. Nikola Petkovičius prie kamuolio nesuskumba, bet Žuelis Bopesų jie išlaiko žaidime. Bopesų! Ar tik nėra Boną ten matėm? Tikrai Mielas taip, kolega. Tikrai taip, nuostabus perdavimas ir šiame, sakyčiau, perdavime, šiame įvartyje būtent perdavimas yra ta višnė ant torto ir, na, sakykime taip, Kauno Žalgiriu jau net nežinau, apie ką reikia šnekėti rūbinėje. Aš dabar iš to pagalvojau, kad mano ta kelių minučių prakalba nueina visiškai šuniui ant uodegos, o čia Žuelis Bopesu. Toli gražu ne pirma jo rabona šiame sezone, bet buvo sakančių, kad kas iš tų rabonų, jeigu perdavimas netikslus dabar. Prancūzo perdavimas labai neblogas, aišku, klausimai Kauno Žalgirio gynybai kyla ir labai dideli. Vartų aikštelėje būdamas per 3 metrus nuo vartų linijos Nikola Petkovičius yra visiškai laisvas būti mušamas, nes bent jau kol kas. Pirmajame kelinyje sukrito 3, jeigu taip viskas ir toliau, rezultatas gali būti net ir nepadorus. Po 90 minučių kovos. Na, praktiškai kiekviename epizode Vilniaus Žalgirio futbolininkas priimdamas kamuolį turi erdvės ir... Paulius Golubickas kairė koja nuo virpsto siunčia kamuolį į vartų tinklą. 4-0 Vilniaus Žalgiris. Žemina Kauno Žalgirį LFF stadione. Viena komanda aikštėje tiesiog mėgaujasi ir, na, tiesiog džiaugiasi futbolu, o kita komanda dabar jau tikrai kenčia. Kito žodžio jau net ir negaliu šioje situacijoje pavartoti, bet Paulius Golubickas, na, tikras šaunuolis, priėmė kamuolį, apgaulingas judesys, erdvė ir puikus smūgis kairė koja, tiesiog preciziškas smūgis nuo virpsto kamuolys atšoka į vidinę pusę, o tai yra Kauno Žalgirio vartai. Na taip, čia jau ne iš Pauliaus Golubicko laisva eiga. Artėja link labai užtikrintos pergalės. Kad, na, dažnai būna taip futbole, kad kaip pirmajame kėlinė ekipas... Ojojoj, Pauliaus Golubicko, koks perdavimas ir čia yra baudinys. Levio Antalis krenta baudos aikštelėje. O šį
Baudinį Pauliui Golubickui galima rezultatyvų perdavimą išrašyti, jeigu įvartis įkris. Puikiai perskaitė situaciją Paulius. Dar vienas gyvas įrodymas, dėl ko taip mes jį gyrėme pirmajame šių rungtynių kelinyje. Spano ten kabino Livijontalio koją. Laisva eiga. Artėja link labai užtikrintos pergalės. Gana dažnai būna taip futbole, kad kaip pirmajame kelinė ekipas... Ojojoj, Pauliaus Golubicko, koks perdavimas ir čia yra baudinys. Livijontalis krenta baudos aikštelėje. Aušį baudinį Paulius. Situacija Paulius. Dar vienas gyvas įrodymas, dėl ko taip mes jį gyrėme pirmajame šių rungtynių kelinyje. Spano ten. Naudos. Verbickas, puikiai 5-0. Ir dabar pamatysime, kaip pačves šį įvartį. Ovidijus Verbickas. Sveikinimai Ovidijui, tiek aikštėje, tiek ir asmeninėme gyvenime. Ir aišku, užuojauta Kauno Žalgiriui. Dar kartą šiandien 5-0. Tai jau yra labai